komandai. Galbūt klausimai pasirodys kiek nepatogus, bet žmogui dirbančiam IT srityje, tai yra man tiesiog smalsu, kai kurie faktai apie svetainę Lietuvai 1000 NT. Iš žiniasklaidos pranešimų žinau, kad vasario 26 dieną turėjo startuoti didžiulis ir gražus projektas, kainavęs 150 000 litų, bent pagal sąmatą. Skirtas Lietuvos 1000-mečio paminėjimui. Lyg šiol prieš akis graudus pilkas paveiksliukas už 13 000. Tokia buvo dizaino kaina, ar ne? Kuris, kaip be pasukus, tikrai nekainuoja tokių pinigų, iš pirmo žvilgsnio jis net nėra prijungtas prie turinio valdymo sistemos. Ar tiesa, kad Flash intro esamam puslapiui www.lietuvai1000.lt kainavo 24 000 litų? Jeigu ne, kur yra intro, kuris tiek kainavo? Ar greitai mes jį pamatysime? Taip pat įdomu, kada pasirodys vasario 26 dienos žadėtas puslapis. Čia galima atsakinėti. www.lietuvai1000.lt nieko nesusijęs su Europos kultūros sostinė ir jos vykdytų. Su Europos kultūros sostinės užsakytų portalų skirtų 1000-mečiui. Tūkstantmečių taškas tada. Įpareigojimas VEX sukurti tokį portalą yra įgyvendintas. Viso portalo sukūrimo kaina €60 000. Darbai atlikti, kaip ir numatyta, iki vasario 27 dienos. Ir pateiktas valdybos sprendimas perduoti tolesnį portalo administravimą Lietuvos 1000-mečio direkcijai. Žiūrovai galės jį pamatyti, tada, kai bus priimti sprendimai vyriausybėje dėl Lietuvos vardo naudojimo domeno adrese. Ir perdavimo jo 1000-mečio direkcijai, ir formalaus perdavimo 1000-mečio direkcijai. Ir jo formalaus perdavimo 1000-mečio direkcijai. Galima tada dar pridėti komentarą, kad iš tiesų gaila, kad